Prie šito renginio, kuris iš tikrųjų buvo gana neįprastas, jis vyko ir gyvai, čia buvo daug dinamikos, ir nuotoliniu būdu. Mane pasiekė čia žinutės, jog stebi įvairiose platformose, nuo Facebook'o iki Delfi. Dideli skaičiai žmonių šitą transliaciją. Jis tikrai buvo inovatyvus ir neįprastas. Ir prie šito renginio dirbo maždaug 50 žmonių. Tai ir savanoriai, ir Laisvės partijos administracija, ir Gedimino Jauniaus komanda, kuris iš tikrųjų paskatino mus būti drąsiems ir daryti šitą renginį kitokį.